Darišas ir Kšištofas Lavrinovičiai yra paprasti vaikinai. Jie kilę iš paprastos darbininkų šeimos. Vaikystėje atrodė, kad jie turi vienintelį kelią arba dirbti statybose arba už automobilio vairo. Tačiau jiems pasisekė. Sulaukę 18, jie buvo vieni geriausių krepšininkų LKL. Ir jų karjeros vos nesibaigė dėl vieno nelaimingo įvykio. Prieš pradėdamas aš noriu pasakyti, kad aš šiaip asmeniškai esu prieš išprievartavimus. Mane išprievartavimai erzina. Aš nesu didžiausias išprievartavimų fanas. Jeigu, pavyzdžiui, būtų mano valia, aš uždraučiau iš vis prievartauti. Iš vis neleisčiau prievartauti. Visų antra, šitą knygą yra uždrausta prekiauti ir noriu tik pasakyti, kad aš ją gavau iš Domo Raibio. Turbūt sunku tuo patikėti, bet Kšištofas ir Darišas nebuvo patys protingiausi vaikai. Sveiki, lietuviai. Sveiki. Kšištofas pajokauja, kad paskutinė jo perskaityta knyga buvo algebra. Aš jaučiausi per lietuvių pamokas pristatinėdavo matematikos vadovėlius. Nu, Petriukas turėjo 6 litus, a Marytė turėjo 8, į Petriukui nepatiko. Darišui mokyklai sekėsi šiek tiek geriau. Jis atlikdavo namų darbus ir už save, ir už brolį. Padėdavo ir per kontrolinius. Tačiau kiekvienas tiek kitas mokėsi tiesiog siaubingai. Jaučiu per 12 klasės egzaminus tokie. Darius, a kaip daugybą ženklas atrodo? Iksas. Bliet, broli, tu ir pratingas. Tu, bliet, kaip tas su tokiais palukais, kur apie kosmosą pastoviai svaiksta. Jeigu Kšištofą pakviesdavo prie lentos, tai už jį eidavo Darišas. Jaučiu, nueina Darišas ir mokta tokia išsiaiškinus, tokia, nu dabar tu, Kšištofai. Ir Darišas toks, bliet, nesupysk man, šitas yra minusas. Jie pastoviai krėsdavo iš daigas. Mama pasakojo, kad kalbėdami telefonu vaikai sakydavo, negaliu šiandien raišteliai namuose. O mes nesuprasdavom. Tik draugai mums vėliau pasakė, kad raišteliai stiklinėje iš tiesų reiškia tėvai namuose. Moteris juokėsi. Jau tada žinau, kad jie kažką išprievartaus. Būdavo ir rimtesnių išdaigų. Vieną kartą Darišas bėgo visų greičiu ir nepamatė stiklo tiesiai trenkėsi jį. Reikėjo net kviesti greitąją. Jie grinai skamba kaip tie vaikai, kurias klasiokai kalbina kurmę atsigert. Darišai tavo mama mokytai skambina, sakė eit tau kurmę atsigert, sakė tau liepė kurmę atsigert, eik kurmę atsigert. Tėvas nors ir vaikinus mylėjo, auklėjo juos labai griežtai. Jis teigė, kad šiaip fizinių bausmių jis privengdavo. Bet kartą pagavęs Darišą, jam liepė surkyti visą pakelį cigarečių. Vieną kartą jiems 8 valandas liepė tupėti ant žirnių, nes jų kišenėje rado kortą su nuogomis moterimis. Gerai, kad netaikė tos pačios technikos, kur su cigaretėm. Toks, nu davai, tai pasimkit po 2-7 ir varykit čia. Darišas ir Kšištofas jau nuo pat vaikystės buvo aukštesni už savo bendramžius 2 galvom. Tėvas buvo net išsigandęs, todėl jos nuvedė pas daktarą. Tačiau daktaras patikino, kad viskas su jais gerai. Kad nekryptų stuburas, daktaras jiems patarė miegoti ant grindų. Ant žemės miegoti čia yra toks pirmo amžiaus vaistas. Čia kaip siūlyti šlapimą atsigerti. Jaučiu porą naktų pamėgi ant žemės ir toks ryte atsikeli. Kaip man to stuburo nebeskauda. Oi, kaip gerai, man nebereiks ant žemės atmegot, kai man taip stuburo nebeskauda. Vaikystėje jiems krepšinis nelabai patiko. Jie buvo metę krepšinį ir pradėjo lankyti karate. Karate treneris jiems pasakė, kad jiems karate tikrai nesiseks ir jiems geriau arba lankyti krepšinį, arba dirbti statybose. Atrodo, kad 2 darbai tuo metu buvo. Arba tu kašį lankai, arba eini į statybas. Jiems krepšinis nelabai patiko, bet tėvas juos vertė eiti, kad jie nesivalkėtų gatvėmis ir netaptų narkomanai. Dar prisidirbsit ir atsisėsit į kalėjimą. Čia tikrai tokie žodžiai yra, šitie tai tikrai yra. Čia foreshadowina. Tėvas stengdavosi juos motivuoti. Sakydavo jiems, ar nori dirbti statybose? Broliai atsakydavo, oi ne, nenorim. Nenorim statybose dirbti, ne. Statybose ne. Krepšinėje bendramžiai berniukai juos lenkdavo savo įgūdžiais. Ir jie buvo vieni prasčiausių komandos žaidėjų. Treneris Poteliūnas su jais dirbdavo asmeniškai po treniruočių. Ir jiems nuolatos kartodavo. Arba eisite į statybas, arba treniruositės. Gal mūsų rinktinės rezultatai prastėja, nes dabar daugiau darbų yra negu statybininkas. Gal anksčiau tiesiog būdavo statybininkas? O dabar jau tu gali dirbti ofise. Nes ofiso tais laikais nebūdavo. Čia yra ne kompiuteriniai žaidimai ir tik tokas, o tiesiog darbo galimybės atsivėrė platesnės. Komandai persikėlus į Alytų, broliai buvo priversti išvažiuoti iš savo gimtojo miesto. Broliai Alytuje dar labiau pasitempė ir pradėjo dar sunkiau treniruotis. 98 metais jie buvo pripažinti vienais perspektyviausių LKL krepšininkų. Alitos vadovai pakėlė jiems algas, nes bijojo, jog kiti didesni klubai juos persivilios. Jie vos sulaukė 18, išsilaikė teisės ir įsigijo BMW automobilį. Jiems gyvenimas klostėsi labai gerai. Ir jau kažkas pareina. Nėra taip, kad pasakytum ir jiems klostėsi labai gerai. Ir taip. Ir žiūrit į tą apačią ir tokia galvot, o blėta linija, jin tokia visai ilga. Išė Patreonam savo, dėkos. Kažkas įvyks vėliau, bet noriu pirmą padėkoti savo kontribistams, tikrai nuoširdžiai. Ačiū jums labai. Kol kas tas palaikymas nėra kosminis, bet jau vien tai, kad jūs duodat man tų savo pinigų, man jau čia labai yra šilta širdelė ir aš labai džiaugiuosi. Ir jeigu jūs norit irgi prisidėti ir
esat prieš išprievartavimą. Jeigu esat prieš išprievartavimą, jūs irgi galite mane paremti, įmėsiu nuorodą apačioj. Fun and Games. Natalija. Ištarus šį vardą, Love Brothers pasikeičia veidai. Jie nelabai nori prisiminti tą 1998 metų lapkričio 18 dieną. Kaip jie patys sako, truputį užjudėjo. Kai sako, kad užjudėjo, tai dviese kartu su savo pusbroliu Andrejumi Barotkinu išprievartavo 18 metų neturinčią Šalčininkų rajono didžiųjų slėnių gyventoją Nataliją Tomaševi. Tą naktį broliai šventė 3 pergalių seriją iš eilės. Abu pelnė nemažai taškų. Tas savaitgalis vainikavo jų pergalių seriją ir jie šitiek šventė su alkoholiu, cigaretėmis, juokeliais. Natalija dar būdama 17 susiruošė į kaimo diskoteką, kur tikėjosi praleisti gerai laiką, o jeigu pasisektų ir susirasti kokį nors bernužėlį. Šokiai buvo nykus, tokie kaip ir turėtų būti kaime su 179 gyventojais. Tačiau pro duris įsiveržė Kšištofas ir Dariušas. Merginas dėmesį patraukė ne jie, o jų vairuotojas Igoris. Jis su Igoriu susižvalgė ir jis priejo ir pradėjo šokti su ja. Nežinau kaip lenkai šoka. Jie puikiai vaibino, bet broliams ir jų pusbroliui Borotkinui pasidarė šiek tiek nuobodu ir jie liepė Igoriui vežti juos kitur. Igoris pasiūlė Nataškai važiuoti kartu. Jie septyniese dar su dviem merginom susigrūdę į BMW mašiną važinėjo ir gėrė. Jaunimas padauginęs darėsi agresyvesnis. Knygoje teigiama, kad vienas iš vyrukų pasiūlė, a davai važiuojam į mišką. Bet kaip jie septyniese galėjo mašiną važiuoti, jaučiu Darišas ir Kšištofas jie. Jaučiu taip kojas buvo išmetę per langą ir tokie prieki tokie. Davai gal į mišką važiuojam. Ko ten, juk jūs vežate mane namo. Pasimylėsim su tavim ir parvešim. Nu aš tuo jums pasimylėsiu. Užsigeidė. Tučtojau vežkite mane namo. Nu čia taip parašyta, bet aš nemau, kad toks dialogas buvo. Pasimylėsime su tavimi ir parvešime. Nu aš tuo jums ir pasimylėsiu. Užsigeidė. Tučtojau vežkite mane namo. Kaip grybų karą lyg skaityčiau. Igoris nenorėjo jas vežti į mišką, bet broliai jam pradėjo grasinti. Suk į mišką, davai greičiau. Tada Igorį užgesino cigaretę į kaklą. Igoris pagaliau sustojo miške ir broliai su pusbroliu jai išsitempė į lauką. Pradėjo ten prievartaut, muš su diržu. Jie norėjo mane prievartauti trysia vienu metu, bet aš sakiau ne. Jie kišo savo daiktus visur, kur įmanoma. Grasino, kad jie parsiveš į Vilnių, uždarys į butą ir pavers savo sekso vergę. Jie baigė, jį apsirengė ir tiesiog pasileido bėgti. Grįžusi namo, jį išsikvietė policija, nors jos mama ją atkalbinėjo to nedaryti. Kaip jį teigia, jos giminė seka prakeiksmas. Jos teta ir močiutė buvo išprievartauta. Čia man atrodo ne prakeiksmas, man atrodo čia tiesiog tam selių kaime reikia kažkokių veiklų dar papildomai vest. Kokį, nežinau, skate parką atidaryti ar dar ką nors. Nes jaučiu, tenais yra dvi veiklos, tai vandenį arba geri, arba prievartauji ką nors. Kitą dieną į salę, kur treniravosi broliai, atvyko aro pareigūnai. Kas yra šiek tiek juokinga, kad jie trys išprievartavo tą moterį, tokia rytė atsikėlė ir tokia. Jaučiu, reikia jaučiu prasiblaškyti, tvarom, gal kažiuką pamėtysim kažką. Jaučiu visi rūbiniai tokie, nu ką broliai, gal užidėti jaučiu savaitgalę, ne, ką vakar veikėt. Jo, ne ta žodis kaip užidėjom, reikia gal biškį kitą savaitgalį pailsėt, gal reikia kokį, nežinau, gal reikia kokį knygą paskaityti, algebrą pavartyti, su tėvais į kaimą varyti, aš nežinau. Kšištofą ir pusbrolį Andrejų pasodino greit. Tiksliai nežinau dėl ko, niekur neradau informacijos, bet Darišas liko laisvėje. Ir advokatai jį visaip stengiasi išsukti nuo bausmės. Advokatai jiems pasiūlė susilaukti vaiko, tai Natalijai ir Darišui. Kas svarbiausia, kad Natalijai ši mintis patiko. Noriu tik priminti, kad jai buvo 17 metų ir net mama nebuvo jos pusėje, ji buvo viena vienintelė ir labai išsigandus. Tačiau Darišo krepšininko ši mintis nesužavėjo. Jau čia nebūtų pati romantiškiausia istorija vaikui papasakot, kaip susipažino su mama. Jis toks, nu kaip papasakot, tėt, kaip susipažinos. Ai, blėt, šokis, žinok. Tavo mama biški laužėsi ten iš pat pradžių, tokia ponė norėjo pasirodyti. Bet po to parsivedė ją namo, ne? Nu, ne namo, į mišką ten labiau. Biški miškį užgyjom. Aš iš situacijos jokios, žinoma, ne iš viso šito išprievartavimo, bet iš situacijos, kad jie norėjo susilaukti vaiko. Vietoj to jie nusprendė susituokti. Ir nors vestuvės priminė laidotuvės, bet paparaciai gavo, ko norėjo. Priešais fotoaparatų blykstės, jie pasižadėjo vienas kitą mylėti iki paskutinio atodūsio. Jokių povestuvinių kelionių nebuvo. Natalijai teko pasitenkinti vakarienę pas Darišo tėvus. Ant kiek nejaukiai vakarienė turėjo būti, kurin tokia jaučiu sėdite Natalija tokia. Darišoje, ko to liūdnas? Ai, žinai, broliai nebuvo apie vestuvės. Kodėl? Ai, ple, jo mane išprievartavo. Ple, jo, pamiršau. Jie įvairiai bandė apsimest, kad gyvena laimingą povestuvinį gyvenimą, tačiau nieko neįtikino. Jie dažnai vaikščiodavo į restoranus ir prašydavo fotografų juos fotografuoti. Tokie nueina į restoraną, pyragaičius valgo ir Darišas toks, kaip mum fainiai, tik nesodinkit manęs į kalėjimą, žinokit, aš tai,
aš mes čia va žmoną turiu, viskas gerai. Brolių tėvai siūlė Natalijai pinigų, kad jie atsiimtų kaltinimus. Ji tos pinigus priėmė ir bandė juos atsiimti. Už tai jai buvo iškelta baudžiamoji byla ir ji buvo nuteista kalėti pusei metų. Tai išprievartauja, tada aptekina, ne, ir tada į kalėjimą nusinčia. Tai vienas prastesnių mėnesių. Jau čia visi klausė, už ką sėdi? Ai, blėdžiai, išprievartavo mane. Jai vėliau buvo pritaikyta amnestija ir jai neteko sėsti kalėjimą. Bet, nu, jau būtų buvę žiauru. Abiems broliams buvo skirta 5 metų laisvės atimimo bausmė. Kalėjime jie nieko kito neveikė kaip sportavo. Jie vengė narkotikų, tik kaip patys prisipažįsta, šiek tiek atsigerdavo čefyro. Kšištofą išleido anksčiau, nes jis atliko pusę savo numatytos bausmės. Darišui dar teko pasėdėt. Jos nuolat lankė tėvai, nešėms maisto maišais tiesiog į kalėjimą, net į klimpą į skalos. Jiems buvo negetjungę elektrą. Išėję iš kalėjimo, jie tapo dar geresniais žaidėjais. Jie buvo stiprus fiziškai, gerai kovodavo dėl kamuolių ir kas būdavo reta tų laikų aukšto ūgiams, jie pataikydavo iš toli. Dėl nebuvimo ką veikti ir griežtų treniruočių, jie buvo pasinėrę į krepšinį. Jeigu ne kalėjimas, galbūt jie niekada nebūtų pasiekę tokių aukštumų, nebūtų laimėję tiek medalių Lietuvos rinktinei. Ir mes turime dėkoti vienam žmogui dėl viso šito. Tai Natalijai Tomaševič. Aš taip yra. Taip yra, aš žinai, žodžiu iš dainos neišimsiu. Čia tik loginė įvykių seka. Jie išprievartavo moterį, dėl to atsisėdo į kalėjimą ir kalėjime pradėjo gerų žaist. Pasakykit, ar ne tai buvo. Natalija 2009 metais, kada buvo parašyta šita knyga, jai buvo tuo metu 29 metai, tai aš pasakoju pagal tą įvykį seką. Ji vis dar gyveno tėvų kaime kartu su motina, patėviu, broliais ir seserimi. Vienintelis jos džiaugsmas tai 2 metukų sūnus Danila. Jo pavardė Lavrinovič, nors jis neturi nieko bendro su jais. Tiesiog jam uždėjo jų pavardę. Kaip Sergejus Tichomirovas sako, ji nebėra tokia paprasta, naivi mergaitė. Dabar ji žinanti, ko nori, įžūli moteris. Nors iš pradžių jinai kalbėdavosi su visais, tačiau po to pakeitė plokštelę. 2000 litų už interviu. Natalija tikra didžiųjų sielų pažiba. Jie žino visi, net 179 gyventojai. Ji yra, aš savo leisiu tai pasakyti, yra didžiųjų sielų puntukas. Ji yra didžiųjų sielų Kauno zoologijos sodas. Po įvykio kaimo užplūdo žurnalistai. Jaučiu, yra to kaimelio ekonominis stuburas. Ten bent jau metus visi jaučiu dirbo, kad parodytų, kur Natalija gyvena. Jaučiu tais 28-ais prie įvažiavimą į kaimą kepia blynus su jos veidu. Arba koks atrakcionų parkas jos pavadintas jūs vardu. Jos jaučiu mokyti tokią, norit gal Nataškos pažymių knygutės, už 20 litų parduosiu. Tuo metu ji kaip tik planavo išvažiuoti į užsienį, į Angliją. Kai žurnalistas jos paklausė, do you speak English? Jie atsakė, yes, Deutschland. Jis paklausė, ar tu išnieki angliškai ir jin tokia, taip, Vokietija. Jaučiu prieis koks anglas prie jos ir toksai, excuse me, do you know what time is it? Ir tokia, Einswein Drein. Ji teigia, kad jinai norėjo būti modeliu, vaikščiai į kursus, bet fotografai jai pasakė, kad ji per stara. Su broliais ji nebebendrauja ir apie juos jai primena tik tais sūnaus pavardė ir juostinis fotoaparatas, kurį ji įsigijo už 16 tūkstančių litų. Tuos pinigus ji gavo iš Lavrinovičių tėvų ir nusprendė nusipirkti juostinį fotoaparatą už 16 tūkstančių litų, kad galėtų paveiksluoti savo liūną gyvenimą. Didžiąją dalį pinigų Lavrinovičiai atsiėmė iš Natalijos. Jie prašydavo jų, nes kad jų reikia Dariušui, jos vyrui. Klausit, kas yra vaiko tėvas? Vaiko tėvas yra Anatolijus. Jeigu jūs esate iš didžiųjų sielų, jūs turbūt žinot Anatolijų. Nes pasak Natalijos, jisai pavaro su viena, pavaro su kita, pavaro ir su trečia. Bet jam auginti vaiko nesinori. O gaila, Anatolijau, galbūt būtum puikus tėvas. Danilai Lavrinovič. Tačiau Natalija pati teigia, kad jai iš Anatolijaus nieko nereikia. Tiesiog norėjo vyro, kuris nerūko, negeria, kad jos vaikas būtų sveikas. Knygoje prisipažįsta, kad ji mėgsta blogus berniukus. Jos vyro idealas yra automobilių vagis iš filmo Boomer, kurio vardu pavadino savo sūnų. Ten vieni vaiką savo pavadina karaliaus Vytauto garbiai, kiti jo gailas ir dar yra žmonės, kur pavadina bičio iš Boomerio vardu. Žurnalistė sugalvojo paklausti, ar ji nesijaučia vieniša ir ar jai netrūksta sekso. Tai parašyta. Jos atsakymas dar geresnis. Ne, moku pasirūpinti pati savimi, tai yra dar geriau. Tokia knyga, kur tu liūdi, tau belekaip širdį spaudžia ir tu toks paskaitai ir toks, no gerai, here we go again. Natalija, varum.